Prieš du metus Seimui panaikinus administracinę atsakomybę už nedidelio kiekio narkotikų įsigijimą ir laikymą, dabar žmonės pagauti su narkotinėmis medžiagomis praktiškai neišvengia baudžiamosios atsakomybės. Ir tai atsispindi oficialioje statistikoje. Apie tai šiandien mes plačiau ir pakalbėsime su mūsų laidos svečiais. Tai visų pirma, Vilniaus apygardos teismo baudžiamųjų bylų skyriaus teisėjų Audriumi Cininu. Sveiki. Labadiena. Seimo teisės ir teisėtvarkos komiteto pirmininkė Agnė Širinskienė. Sveiki. Ir Teisės instituto teisinės sistemos tyrimo skyriaus vedėjo Lietuvos kriminologų asociacijos nariu Mindaugu Lankausku. Sveiki. Sveiki. Taigi, pradėkime teisėjau nuo jūsų. Dabar, kai už narkotikų įsigijimą ir laikymą praktiškai neišvengiamai tenka asmenys bausti, teisti baudžiamąją atsakomybę. Kaip atrodo šiandien dieną teismų praktika šio tipo bylose? Lietuvos įstatymai numato baudžiamą atsakomybę už, sakysim, ir diferencijuoja griežtumu pagal vieną pagrindinį kriterijų, pagal tai ar asmuo disponuoja narkotinėm medžiagom su tikslu jas platinti ar be tokio tikslo. Jeigu narkotikai įsigyjami ar psichotropinės medžiagos įsigyjamos savo reikmėm, dažniausiai teismai taiko bausmės nesusijusias su laisvės atėmimu. Tuo atveju, kai narkotikai įgyjami su tikslu platinti, įstatymas numato itin griežtas bausmės. Pati švelniausia bausmė, kuri gali būti skirta žmogui, kuris išplatino bet kokį mažiausią narkotinių ir psichotropinių medžiagų kiekį, yra 2 metai laisvės atėmimo. Maksimali bausmė iki 15 metų priklausomai nuo narkotinių ir psichotropinių medžiagų kiekio. Bet tas platinimas apima, jeigu aš teisingai suprantu, ir pavaišinimą, nes vis tiek daugiausia, ko gero, kalbame apie kanapių vartojimą, nes tai yra labiausiai paplitęs narkotikas Lietuvoje, kalbant apie nelegalias narkotines. Taip, iš tiesų galima kalbėti ir apie pasidalinimą. Tai čia baudžiamoji teisė nėra tokio kriterijos ir žinau, kad gal kai kurie įstatymų leidėjai bandė vesti tokį kriterijų kaip savanaudiškumo kriterijų. Vienas dalykas, kai gimnazistai pasidalina trise vieną suktinę ir vienas iš jų tą suktinę kažkur įgyjo ir už tai turi atsakyti laisvės atėmimo ne mažiau kaip 2 metams, o kiti 2, kurie lygiai taip pat rūkė kartu su juo, yra tik įgyjėjai savo naudai ir atsako paprastai švelnesnėm bausmėm bauda arba laisvės apribojimas. Aišku, pats teistumo faktas irgi jau yra bausmė. Taip, yra atgrasymo priemonė, bet esmė ta, kad iš tiesų įstatymas nediferencijuoja tokių dalykų, kaip iš tiesų savanaudiškas įgyjimas, kai gatvėse pardavinėjimo už pinigus ir, mes sakysim taip, vaikiškas lengvabūdiškumas, klaidos tam tikros, kai nėra savanaudiškų tikslų, vaikai tam tikrą prasme nesuvokdami, ką jie daro, įklimsta į tokias įstatymo pinkles. Ir reikia gailo, dėja, reikia pasakyti, kad va tokiu atveju, kai žmonės, jauni žmonės, traukiami baudžiamojo atsakomybę už narkotinių ir psichotropinių medžiagų vartojimą, metai iš metų vis didėja. Jeigu dabar tos tendencijos išsilaikys, tai aš manau, kad teistumą turinčių jaunų žmonių iki 30 metų Lietuvoje per metus bus netoli 2000. Ir didžioji dalis, apie 70%, kažkas tokio, bus žmonės iki 30 metų. Dalis jų ir nepilnamečiai. Tai tokie žmonės, kurie galbūt dėl savo klaidingumo, dėl nesuvokimo, ką jie daro, susigadina savo biografiją pačioje gyvenimo pradžioje. Pone Lankauskai, jūs kaip tik savo moksliniame darbe, akademinėje veikloje nagrinėjate narkotikų kontrolės problemą ir taip pat ir baudžiamojo persekiojimo pasekmės. Kalbant apie naujausią statistiką, iš tiesų Nacionalinės teismų administracijos pateikti duomenys rodo, kad jeigu dar prieš 2-3 metus nuteistųjų baudžiamąją atsakomybę už nedidelį narkotikų kiekio laikymą be tikslo tos narkotikus platinti buvo vos apie 1000 asmenų, tai jau šiemet greičiausiai tas skaičius perkops 2000 asmenų, iš jų 2 klasės, apie 40 žmonių, tai yra 2 visiškai sukomplektuotos klasės, bus nuteistų baudžiamąją atsakomybę moksleivių iki 17 metų. Ką jūs dar atradote savo darbe nagrinėdamas šią problemą, šį klausimą? Na, iš tiesų, mano darbas gal daugiau buvo skirtas tokiai kaip akademiniai publikai, iš tiesų, ten
pakankamai tokie sudėtingi teoriniai konstruktai buvo nagrinėjami. Bet bendrai man tai aš galiu paantrinti galbūt teisėjui, kad visų pirma, kriminologinių požiūrių žiūrint ir baudžiamosios teisės daugumos specialistų nuomonę, kad baudžiamoji teisė nėra kažkoks tai įrankis, kurio galima lengvabūdiškai naudotis. Tai reiškia, kad taikyti įvairių nusikaltimų atžvilgių laisvės atėmimą ypač ir panašiai, kad iš esmės tai turėtų būti labai pamatuotas požiūris, ar konkrečiu atveju reikia to baudžiamą įstatymą taikyti ir jeigu reikia, tai kiek jis turi būti griežtas priklausomai nuo padarytos veikos tam tikros. Nes jeigu jis įmamas taikyti nepamatuotai arba pateikimi tam tikri pakeitimai, baudžiamo įstatymo griežtantis atsakomybė labai stipriai, tai po to galima tokia situacija, kaip kad savo laiku atsitiko Jungtinėse valstijose, kad jų kalinių skaičius pradėjo augti geometrinę progresiją. Ir jeigu iš pradžių tai daugiausia buvo su smurtiniais nusikaltimais susiję žmonės ir panašiai, tai po to vis daugiau ir daugiau atsirado žmonių, kurie buvo nuteisti ilgiems laisvės atėmimo metams, būtent už su narkotikais susijusius dalykus. Ir koks dar yra iš kritinio požiūrio kampo žiūrint neigiamas, kokios yra pasekmės, tai yra subkultūra, kuri yra įkalinimo įstaigose. Nežinau, gal jums teko susipažinti su Dainiaus Sinkevičiaus straipsnis apie tai, kokia situacija yra Pravieniškės. Tai reiškia, jeigu tas žmogus pradžioje gal buvo toks, kaip čia pasakius, paprastas pilietis, kuris, kaip teisės minėjo, suklydo ir panašiai, tai yra nemaža tikimybė, kad papuolęs į kalinimo įstaigą ilgiems metams, jis jau taps po to jau tuo kaip ir profesionaliu nusikalteliu. Arba pasidarys pakankamai nemažai skolų tenai būdamas, už kurias turės vėliau atidirbti. Tai vat šitas yra baudžiamosios atsakomybės nepamatuoto taikymo neigiamas aspektas, tai yra stigmatizavimas. Taip, bet net jeigu asmuo nėra nuteisiamas laisvės atėmimo bausme, baudžiamasis teistumas sukelia problemų ir nepatekus į kalėjimą. Taip, gal čia teisėjas tiksliau gali įvardinti vat kokios tos pasekmės, bet teistumas tai neprideda, kaip sakant, privalumų biografiją ir man atrodo yra po to tam tikri apribojimai dirbti tam tikrą darbą. Ir panašiai. Išvykti į šalies, į kai kurias užsienio šalis, neįmanoma išvykti tarp jų ir į Jungtinės Amerikos valstijas, jei esi baustas baudžiamąją atsakomybę už narkotikus ir taip toliau ir panašiai. Bet politinė valia persekioti narkotikų įsigijimą ir laikymą, apskritai švelninti ar griežtinti režimą kyla visų pirma, ko gero, iš Seimo. Ir aš norėčiau paklausti jūsų, ponė Širinskienė, kaip Seimo teisės ir teisėtvarkos komiteto, pagrindinio komiteto sprendžiant tokius klausimus, jūsų požiūrio ir nuomonės apie narkotikų problemą Lietuvoje. Kaip jūs tai matote? Ir nuo to atsispirsime toliau tęsdami savo diskusiją. Nes iš tikrųjų gal pradėčiau nuo to pamatuoto ar nepamatuoto persekiojimo. Ir nuo kalbėjimo apie tai, kad žmonės rūkė suktinę, pasidalinę su juos su draugu ar pažįstamu, tiesiog rizikuoja laisvės atėmimo bausmėmis. Tai iš tikrųjų baudžiamasis kodeksas turi tą 54 straipsnį, trečią dalį, kurią aš manau mes visi žinome, sakydamas, kad jeigu bausmės dydis, kuris yra numatytas kodekse, iš principo teisėjo manimo prieštarauja teisingumo principui, teisėjas turi teisę skirti ir švelnesnę bausmę. Tai šiuo atveju aš manau tikrai visas galimybės skirti švelnesnę bausmę, netgi dalinantis suktinę, negu laisvės atėmimo bausmė, iš tikrųjų jos yra. Kitas dalykas, vėlgi matyt, reikėtų, kalbant apie šitą klausimą ar problemą, reikėtų kalbėti ir apie tai, kokia yra baudžiamosios teisės ar baudžiamosios justicijos paskirtis. Tai matyt, jinai visų pirma visuomenėje tikrai nėra ta, kad nubausti.
jinai yra ta paskirtis, kuris sako, kad na, atgrasykime pirmą, ne, nes žmogus žinodamas apie griežtesnės pasekmes jo atžvilgiu, jisai paprastai susimasto kur kas daugiau negu, tarkime, administracinės atsakomybės atveju. Tai šiuo atveju aš manyčiau, ta atgrasomoji priežastis baudžiamosios teisės paskirtis ir buvo vienas iš tų aspektų, kada prezidentė teikia tas pataisas ir Seimas pritarė. Kitas dalykas, taip? Jūs turite galvoje prezidentės pataisas, kuriomis buvo sumažinta galimybė išvengti laisvės atimimo bausmės už sunkius nusikaltimus. Aš manyčiau, kad ten visų pirma veikia tas atgrasomasis mechanizmas. Bet čia, aišku, reiktų prezidentės patarėjus ir gal kitą kartą pasikviesti ir išklausyti, na, kokia jų racija buvo, nes aš tikrai negaliu pasakyti, kodėl jie būtent taip pasisprendė. Taip, bet mus labiausiai domina jūsų nuomonė. Kitas dalykas, ką mes vėl labai dažnai Lietuvoje kalbėdami pamirštame, bet pamažu aš tikiuosi tas įeis į diskursą, nes Seime prieš porą savaičių buvo pateikta narkotikų ir ten kitų svaiginamųjų medžiagų prevencijos programa, kuri apima 18-28 metus, tai na, ištisą dešimtmetį valstybės gyvavimo ir ten taip pat na, yra remiamas Europos komisijos atliktomis tam tikromis analizėmis, kur yra matoma, kad kitose valstybėse iš tikrųjų numatant baudžiamąją atsakomybę, paprastai žiūrima į tai ne tik kaip nubausti tą narkotikų vartotoją ar platintoją, bet kartu ir kaip sudaryti sąlygas jo gydimui. Tai tokiu atveju, tarkim, na, atidedant bausmės vykdymą arba nutraukiant baudžiamąjį persekėjimą, tada, kai tas narkotikų vartotojas pritarė gydymuisi ir tą gydymąsi pradeda. Tai manyčiau, kad šita kryptis jinai tikrai būtų pakankamai svarbi, nes kur mes susidurėme su problema ir čia dar ne tik dėl šitų prezidentės pataisų, kuriam Seimas pritarė, bet ir kur kas anksčiau, tai kad asmenys, kurie vartoja narkotikus, patenka į kalinimo įstaigas, jie iš esmės neturi galimybės gydytis. Tai vėlgi gydymas tokiems žmonėms užtikrinimas, aš manau, yra svarbus ir dėl to, kad žmogus tiesiog išėjęs iš įkalinimo įstaigos, jisai bus linkęs nevartoti narkotinių medžiagų, jeigu jisai bus pilnai reabilituotas ir resocializuotas. Tai šį čia aš matyčiau tikrai kur kas didesnį tikslą. Tiesiog norite replikuoti? Prašau. Pone Agnė, jeigu leisite, pirmiausia, dėl atgrasomo įstatymo funkcijos, mes matome, kad jis neveikia. Nes jeigu atgrasomoji funkcija veiktų, tuomet asmenų, kurie padaro nusikaltimus susijusius su neteisėtų disponavimu narkotinėm medžiagom, mažėtų. Bet aš jau sakiau, kad pavyzdžiui, na, paauglių skaičius, kurie vartoja narkotinės medžiagas ir psichotropinės medžiagas savo tikslais, jis metai iš metų auga. Kitas dalykas, itin griežtos bausmės panaikina diferencijavimą tarp tikrų nusikaltelių, pavojingų nusikaltelių. Ir tokių žmonių, kurie, pasakysim, patenka į įstatymus pastus atsitiktinai. Juk iš esmės dabar žmogus, kuris, paauglys, kuris du kartus įkliuvo, sakysim, pasidalino tom pačiom, jau dabar, kaip sakoma, standartiniam kanapės suktinę, taip, jis pagal naujas pataisas ir gali gauti 4 metus laisvės atėmimo. Bet yra 54 straipsnis. Taip, apie 54 aš pasakysiu. Tai lygiai tiek pat gali gauti žmogus, kuris pardavinėja narkotinius medžiagas, didmina versliškai. Tai mes pastatykime tada, kur ta teisybė, kur tas teisingumo principas. Tai čia lygiai taip pat aš galėčiau, gal nesiplėsiu, bet aš galėčiau pasakyti toliau, kad lygiai tas pats atgrasimo metodas neveikia ir atveju su neblaivių vairuotojų baudžiama atsakomybė, nes statistika rodo, kad didėja žmonių skaičius, o nemažėja. Bet čia gal nesiklysiu, bet esmė tik, aš norėjau pasakyti tą, kad va, tas atgrasimas pernelyg drastiškas, jis nėra efektyvus. Dabar dėl 54, kai iš tiesų teismui suteikiama teisė taikyti kitokią atsakomybę, jeigu jis mato, kad na, žiaurus įstatymas, kuris numatyta žiauri atsakomybė, kuri numatyta, netinka konkrečio atveju. Tai taip. Ir aš noriu pasakyti dar daugiau, kad teismai beveik tą ir daro, kad taiko tuos 54 straipsnius. Tas 54 straipsnis baudžiamo kodekso skelbia, kad jeigu bausmė įstatymą numatyto bausmė netitinka protingumo ir teisingumo kriterijų, teismas gali skirti kitokią švelnesnę bausmę. Tai tokiu atveju mes paaugliams ir gimnazistams skiriam nesusijusios su laisvės atėmimo bausmės. Bet tada aš iškeliu klausimą. Jeigu beveik visą laiką reikia konstatuoti, kad įstatymo sankcija yra neprotinga, tai tada reikia paklausti,
ar protingas pats įstatymas? Ar nevertėtų vis dėlto padaryti taip, kad įstatymo nereiktų taikyti išimčių beveik kiekvieną kartą, kai nagrinėjama byla? Tai aš pasakysiu, nežinau, galbūt aš perėsiu toliau, bet ne, šalia to va, tokių dalykų yra, nu, eibė tiesiog, na, akis badančių prieštaravimų ir netitikimų įstatymuose, kurie, na, mano akim žiūrint, nu, turėtų būti pašalinti, nu, pakankamai greitai, bet gal aš būt vėliau apie juos papasakosiu. Tvarkoje, ir čia aš norėčiau ir pono Lankausko paklausti. Mes kalbame, panašu, kad krypstame link to, kad dabartinis galiojantis baudžiamojo kodekso reguliavimas yra pernelyg griežtas ir kaip atgrasymo, ir kaip bausmės priemonė. Kaip apskritai pamatuoti narkotikų vartojimo daromą žalą ir kaip turėtų būti tada parenkama bausmė pagal tą žalą? Iš tiesų labai sudėtingą klausimą uždavėt. Taip, mes sprendžiam sudėtingą klausimą apskritai šitoje laidoje ir ko gero šį klausimą užduoti taip pat verta tiek jums, tiek gal leisit man pasisakyti. Žinoma, jeigu kol kolega pagalvos, tai štai aš matau ir tiesiog siūlyčiau svarstyti tokius dalykus, kaip vis dėlto diferencijavimas pačių psichotropinių ir narkotinių medžiagų, nes darimas visų psichotropinių medžiagų sumetimas į vieną krepšiną yra, na, mažų mažiausiai neteisingas. Juk medicininiai tyrimai rodo, kad tarp kanapių, kurių priklausomybė palyginus maža ir žala sveikatai, palyginus žala, aš jokių būdų neskatinu vartoti, vis tiek tai yra blogai, bet palyginus kanapius su kokiu nors heroinu, tai tiesiog paprasta silpna arbatėlė. Kažkur tarp kanapių ir heroino stovi per vidurį alkoholis ir tabak. Netgi arčiau heroino, sakyčiau, pagal duomenis. Taip. Tada, man atrodo, kad pirmiausia reiktų diferencijuoti statymuose, kokia narkotinė medžiaga pagal narkotinės medžiagos rūšį. Tai nebūtų padaryti nesunku, yra sveikatos ministro įstatymai, kur yra reglamentuojami sąrašai ir skirti mažiau ar lengviau kengsmingas. Beje, ponia Agnė. Dėl sąrašų, iš tikrųjų, tie sąrašai, na, jie nėra sveikatos apsaugos ministro nustatyti, jie eina iš jungtinių tautų konvencijų sąrašų. Ir jungtinės tautos tuos tris sąrašus, na, diferencijuoja ir pagal pavojingumą medžiagos, ir pagal priklausomybės laipsnio sukėlimą. Tai jeigu prisimintumėm, tai kanapės yra pirmame sąraše, tai yra pačių pavojingiausių narkotinių medžiagų sąraše. Ar jau galėčiau šitoj vietoje aš paoponuoti jums, gerbiamą Agnę? Tai čia jungtinės tautos, čia jau joms oponuokit, aš tik pasakau. Bet jungtinės tautos, mes žinome, kad tai yra labai, labai inertiška, labai sena organizacija su savo interesais, bet to dėl šito sąrašo sudarymos sprendžia specialiai tam sudaryta organizacija. Jeigu mes kad ir valstybės kontrolės, prašytumėm teikti geras išvadas apie jų darbą, tai prieja išvados, kad valstybės kontrolės kontroliuojamoj srity, viskas yra tvarkoje, jie neišvengiamai susidurtų su klausimu, taip, kam jie iš viso egzistuoja. Kad jungtinės tautos turi pasaulio sveikatos organizaciją, kuri pakankamai kompetentinga vertinti, bet gal jau palikime medikams tuos sąrašus, nes ne vienas iš mūsų čia esančių to medicininio išsilavinimo neturim, bet faktas yra toks, koks jis bet yra. Ponas Lankauskas pakankamai patikslinsiu galbūt dėl jungtinių tautų tų sąrašų visų. Tai iš tiesų tai buvo padaryta labai seniai ir sumesta į ketvirtą sąrašą. Kanapės kartu su kokaino, heroino ir panašiai ir pasaulio sveikatos organizacija nesiekė buvo teikusi pasiūlymus perkelti į kitą sąrašą, bet narkotikų kontrolės komisija, kur yra toks politinio pobūdžio, galima sakyti, organas, tai atmesdavo, bet man kyla klausimas, kiek ilgai tai bus, kai dabar prasidėjo tas medicininio panaudojimo bumas. Nes vienas iš esminių dalykų, kada traukiamos medžiagos į griežčiausią sąrašą, kad jų yra menkas medicininis ir mokslinis panaudojimas. Tai reiškia, kad labai sunkiai pritaikomos tam. Ir tuo pat metu ribojami moksliniai. Jo, vienas iš kriterijų, tai kai dabar prasidėjo kanapė naudojamas medicinoje platesnis, tai kyla klausimas, kiek ilgai jos tame sąraše bus, nes pasaulio sveikatos organizacija, man atrodo, vėl ruošiasi rekomenduoti išimti. Tai mokslinio rodymo klausimas. Jo, o dėl, dar aš norėjau pridėti dėl to skaičiavimo sankcijų, tai galbūt kaip vienas iš kriterijų, iš tiesų galima lyginti su kitais nusikaltimais. Nu, ta prasme, ta
adekvatumą, tarkim, kiek beros už išžaginimą galima gauti 7 metus daugiausiai. Dažnai gauna mažiau negu už jo, tai už platinimą, tą pasidalinimą vadinamą jau, tai galima gauti daugiau. Nors aišku, kaip teisėjas minėjo, kad turbūt, na, aš nežinau, kokia ta susiklošiusi praktika, bet daug kas taiko turbūt 54 straipsnį. Taip, tai yra vyraujanti praktika dabar teismuose. Vyraujanti, jeigu asmuo yra padaręs, sakysim, tokį nesavanaudišką disponavimą psichotropinėm medžiagom, nesavanaudišką, nėra anksčiau teistas, jeigu nėra kažkokių lydinčių sunkesnių straipsnių, tai labai didelė tikimybė, kad jam bus skirta bausmė nesusijusi su laisvės atėmimu, taikint būtent tą 54 straipsnį. Bet čia vėlgi, jeigu leis vedantysis, aš norėčiau truputėlį pereidamas prie kitos temos, kas man skauda ir ką aš matau įstatymuose, norėčiau pasakyti tam tikrus tiesiog akis badančius netitikimus. Štai mes turime administracinių teisės pažeidimų kodeksą, kuris numato administracinę atsakomybę už narkotinių medžiagų vartojimą. Tai yra, na, sakysim taip, liaudiškai tariant, žmogus nuėjo kažkur įsigyti heroino, susileido, taip, ir po to jį kažkur tai komoje pagavo, ištyrė kraują, jam gresia administracinė atsakomybė, bauda iki 150. Arba vairuojant, netikrai. Arba vairuojant, nesvarbu, bet, jeigu tas pats pilietis buvo pričiuptas dar iki to, kol jis nesusileido to heroino į veną, turėdamas kišenį, jam gresia baudžiamoji atsakomybė. Jam gresia baudžiamoji atsakomybė. Be jokių alternatyvų. Na, alternatyva tokia, kad jis savo naudom, tai jis greičiausiai negaus laisvės atėmimo bausmės, bet gaus... Bet bus teistas baudžiamoji atsakomybė. Taip, jeigu antrą kartą, tai galbūt gaus ir... Tai ta prasme, išvada tokia, kad ta prasme, jeigu jau gavai to heroino dozę, tai nežiopsoko susileisti iš karto. Kuo greičiau. Tai, toks vienas prieštaravimas mano matomas, aš nežinau, kodėl jis, tiesiog jau niekas nepastebi. Ir kitas dalykas, mes pamirštam dar vieną straipsnį, tai narkotinių medžiagų kontrabanda, 199 straipsnį, trečioji dalis. Tai vėlgi, nuo 3, atrodo, ar nuo 2 iki 8 metų, sunkus nusikaltimas. Tai jeigu paauglys siunčiasi iš Olandijos vėl tą pačią mūsų standartinę suktinę, tai jam gresia laisvės atėmimas nuo 2 iki 8 metų. Bet jeigu jis tą patį daiktą įsigėjo Lietuvoje gatvį pas dylę, jam bus baudžiamoji atsakomybė. Jeigu spės surūkyti ją tą suktinę, tai iš viso tik administracinė atsakomybė. O tai ką jūs siūlote kontrabandos atveju? Kontrabandos atveju, ir man atrodo, yra Seime teikti pasiūlymai, bet šiuo atveju, matyt, kontrabandos atveju reiktų kalbėti apie diferencijavimą pagal kiekį. Ir iš viso galbūt netgi reiktų išmesti narkotinės medžiagas iš kontrabandos, nes čia yra sutaptis su 260 ar 259. Ir bet kokiu atveju asmuo neišvengs atsakomybės. Nes kai eina su kontrabanda 199.3, jis eina paprastai kaip sutartis su kitais nusikaltimais. Tai čia šiuo atveju tiesiog neteisybė, kodėl paštu siunčiantis žmogus turi daugiau kentėti negu tas, kuris gatvėje nusiperka. Irgi vėlgi tas pats, kodėl tas, kuris, nusakysim, tą nusikaltimą grandinį. Matyt, dėl to, kad per sieną įvežė, ne? Na, matyt, taip, bet tai... Ponia Agnė, mes jums labai daug klausimų, iš tikrųjų jau susakėme ir manau, kad... Man atrodo, kad aš jau viską pasakiau, ką norėjau pasakyti, gal aš jau per daug ir kalbu, gal kitiems. Aš greičiausiai nuo to pradėčiau, kad, na, argumento, kad didėja, ne, žmonių, kuriems yra inkriminuojamas vienas ar kitas baudžiamojo kodekso straipsnis, tai manau, kad reikėtų tų priežasčių ieškoti ne tik tame, kad atsirado pataisos ir jos buvo priimtas, bet visų pirma tame, kiek efektyviai yra prevencija, nes mes matome bendrą tendenciją, kad narkotikus vartojančių žmonių skaičius Lietuvoje dėja, bet auga, tai na, greičiausiai augant bendram narkomanų skaičiui tiesiog neišvengiamai auga ir tai, kad tie skaičiai, kada jie papuola ne į teisėsaugos akiratį ir vėliau atitinkamai patenka į teismus ir jiems yra taikomi ir netaikomi vieni kodekso straipsniai. Tai manyčiau, kad vis dėlto narkomanijos problemos mes tikrai negalime spręsti pasiėmę tą vieną segmentą ir žiūrėdami grinai tik per teismų ar teisingumo vykdymo prizmę, mes turėtumėm žiūrėti kur kas plačiau, tiesiog užduodami klausimus, o kasgi atsitiko, kad per 27 ar kiek nepriklausomybės metų mes narkomanijos problemos kaip tokios visuomenėje niekaip negebama įspręsti. Bet ar ta problema egzistuoja, gerbima Agnė? Ar tai yra narkomanijos problema? Na, žinokite, reiktų greičiausiai paklausti tų tėvų, kurių vaikus, tarkime, nužudo narkotikų pavartoja asmenys. Tai jie greičiausiai vardintų, ar narkomanija visuomenėje yra problema ar nėra.
Kiek aš suprantu, ir ponas Lankauskas plačiau papasakos, daug didesnį skaičių žmonių kasmet nužudo alkoholio pavartoja asmenys, nei narkotikų, bet prašau. Aš jeigu apie bendrai apie rodiklius, tai aš negalėčiau sutikti su šiais sakytomis mintimis, kad auga tas skaičius, kad baudžiamosios atvejų taikymo skaičius auga, tai tikrai galima remti į tikslę statistiką. Jeigu kalbant bendrai apie procentus įvairių medžiagų pavartojimo, tai bent jau kiek aš domėjausi, ten yra lyginama 8, 12, 16 ir panašiai, tai jeigu tas augimas buvo iki to laiko daugmaž, nuo 2004, tarkim, toks staigesnis šuolis, ne? Tai vėliau tas vartojimas, jisai tapo ganėtinai stabilus. Jeigu žiūrinti bendrą... Bet nemažėjantis. Nemažėjantis, stabilus daugmaž. Nu, kanapė atveju konkrečiai 10%, tarkim, kitų medžiagų reikia žiūrėti jau konkrečiau. Bet jeigu lyginant su kitomis šalimis, tai nu, iš tiesų labai įdomu, pavyzdžiui, Lenkija atrodytų, nu, panaši šalis, katalikiška visa kita, kanapių dvigubai daugiau. Aš nekalbu apie Vakarų Europą, kur yra 4 kartus daugiau Prancūzija, Jungtinė karalystė, kur yra draudžiama beje. Olandijoje šiek tiek mažiau, kur yra legalu, tai vėlgi tai parodo, kad tas teisinis reguliavimas, jisai yra tik vienas iš tos paletės, tik tai vienas iš aspektų. Nes yra labai tokie svarbus dalykai, kaip tarkim kultūriniai, istoriniai, ar ta medžiaga buvo kažkada, ar ne, kuri buvo populiaresnė. Mados netgi dalykai tam tikri, su tam tikrom muzikiniam subkultūrom susiję ir panašiai, taip kad, bet nu, ką aš norėjau bendrai pasakyti, kad nėra taip, kad auga tas skaičius vartotojų, kad jis didėja kas metai po metų. Mano supratimu, kad jis yra daugmaž pastaruosius keletą metų, jis yra daugmaž stabilus apylygis. Bet kaip bus ateityje, sunku pasakyti. Kita vertus, gerbė Magnė, žvelgiant į statistiką, tiek nacionalinės teismų administracijos statistiką apie su narkotikais susijusių bylų nagrinėjimą teismuose, tiek į vidaus reikalų ministerijos teikiamą statistiką apie iki teisminius tyrimus ir registruojamas nusikalstamas veikas, aiškėja pakankamai ryški tendencija, kad vis daugiau kaltininkų ir teisiamųjų tampa jauni žmonės, kaip teisėjas laidos pradžioje minėjo, daugiausia žmonės iki 30 metų amžiaus. Nuteistųjų, nors Lietuvoje nuteistųjų kasmet mažėja, bet už narkotikus nuteistų jaunų žmonių procentas auga tuo pat metu. Tai rodo tam tikrą tendenciją, kad tiesiog ko gero yra teisėsaugininkam patogiau, lengviau, paprasčiau gaudyti, kaip teisėjas ir minėjo, tuos vaikus su suktine. Labai lengvas ir paprastas procesas ir tai parodo, kiek daug bylų išnagrinėjama pagreitinto proceso tvarka. Tai ar iš tikrųjų tai sprendžia narkomanijos problemą? Ir iš tikrųjų tai siunčia tą žinią, kurią jūs norėtumėt siūsti visuomenėje? Matote, narkomanijos problemą sprendžia tikrai ir neadministracinė, ir nebaudžiamoji atsakomybė. Narkomanijos problemą sprendžia narkomanijos gydymas. Tai kodėl baudžiamasis kodeksas? Nepaisant to, ar mes taikysim administracinę atsakomybę, ar mes taikysim baudžiamąją atsakomybę, žiūrint iš žmogaus pozicijų, jeigu mes netaikysim ir nesudarysim jam galimybių gydytis narkomanui, tai tikrai mes nieko nebepakeisime to žmogaus likimo prasme. Tai šiuo atveju, aš manau, tikrai reikėtų kalbėti greta to, ar priskirti vieną ar kitą atsakomybės teisinį rūšį, reikėtų kalbėti apie tai, kaip užtikrinti reabilitaciją. Ką padaryti, kad reabilitacijos bendruomenė, žmonės, kurie nori gydytis, patektų iš karto, nestovėtų 2 mėnesius, 3 mėnesius ar kartais 1/2 metų, jeigu geresnė bendruomenė eilėje. Tai šiuo atveju aš manyčiau tikrai na, tam tikrų pozityvių slinkščių galima matyti, kaip sveikatos apsaugos ministerija bendradarbiauja su teisingumo ministerija ar su kalėjimų departamentu, užtikrindami vienokį ar kitokį gydymą ir matėme ir šiuo metu ir AIDS pacientų gydymą tose pačiose Pravieniškėse, įkalinimo įstaigose, kitur ir panašiai. Lygiai taip pat manyčiau, kad žmogus, kuris patenka, ypač jaunas žmogus, kuris patenka į teisėsaugos akiratį ir pradedamas persekioti ar tai per administracinės atsakomybės prizmę, ar tuo labiau per baudžiamosios atsakomybės prizmę, tikrai turėtų turėti alternatyvą. Ir ta alternatyva turėtų būti efektyvus gydymas. Šiuo metu narkomanams, be detoksikacijos,
alternatyvesnio ir efektyvesnio iš tikrųjų gydymo būdo, kaip reabilitacija narkomano, mes pasiūlyti negalim. Tai kaip didinti reabilitacijos skaičių, manau, tikrai reikėtų kalbėti ir labai tikiuosi, kad nesvarstant tą mano minėtą jau 18-28 metų prevencijos programą, apie tai tikrai bus labai daug kalbama, nes tie žmonės, jie turėtų turėti galimybę sugrįžti atgal į visuomenę ir jo labiau puikiai suprantame, kad kiekvienas narkomanas, jeigu jis tai toliau išlieka vartojančius, jis paprastai savo gyvenime, na, pritraukia ir kitus jaunus žmonės, jiems pasiūlydamas ar būdamas jų autoritetu. Tai šičia aš matau tą kelią, kur reikėtų eiti. Gerbiama pirmininkė, taip, jūs cituojate valstybinės narkotikų, tabako ir alkoholio kontrolės ir vartojimo prevencijos programą, kurioje labai aiškiai ir detaliai išdėstyta, kaip Lietuva neužtikrina šiandien dieną to reikiamo gydymo, kokios yra apgailėtinos iš tikrųjų sąlygos, kiek mažai yra siūloma žmonėms su narkotinių medžiagų vartojimo sutrikimais pagalbos. Apie tai, kad per metus tik 14 dienų kompensuojama iš ligonių kasų gydymo, kai net Minnesotos programa reikalauja bent 28 dienų nuolatinės terapijos, nuolatinio dalyvavimo programoje. Tai taip, mes iš tikrųjų apie tai ir kalbame. Mes kalbame, kad kažkada Lietuva turėtų sudaryti tinkamas sąlygas atsisakyti narkotikų vartojimo, bet tuo pat metu mes žinome ir valstybės institucijos sako, kad situacija yra apgailėtina ir mes lygiagrečiai didiname baudžiamąją atsakomybę nuteistų žmonių ir jaunų žmonių skaičių. Ir tas pats narkotikų, alkoholio ir tabako kontrolės departamentas sako, kad baudžiamąją atsakomybę baustas asmo automatiškai pakliūna į didesnę rizikos zoną, nes jį persekioja ta stigma. Ir kriminalinis pasaulis jį traukia atgal. Na, ne tik stigma. Tai ar nėra tam tikra veidmainystė, tai ką mes darome? Tai šiuo atveju vėl turėtumėm kalbėti ir apie subkultūrą, kam tikrai Teisingumo ministerija skiria pastaruoju metu labai didelį dėmesį, kad įkalinimo įstaigose ar tose pačiose praveniškėse subkultūros požymių liktų kiek įmanoma mažiau. Ir labai keista, kad na, vėlgi labai ilgą laikotarpį ta kalėjimų subkultūra ir tai, kas vyksta su narkotikų vartojimu tenai, buvo tam tikras tabu, apie kurį visi bijodavo kalbėti. Ir tai buvo na, vos ne tokia slapta rizikos zona, kur visi žino, kad yra, bet kad įvardinti tą dalyką buvo labai sunku. Dabar mes jau, aš manau, puikiai įsivardinome ir politinėme lygmenyje, kad na, valstybė tikrai turėtų prieš įkalinimo įstaigų subkultūrą vieną kartą laimėti ir sudėlioti taškus tenai, tiesiog užtikrinant, kad kaliniai, kurie patenka į kalinimo ar kitas įstaigas, kad jie na, nebus priversti subkultūros laikytis. Tai vėlgi, na, tikrai negalime išimti vieno ar kito segmento, jeigu mes norime kalbėti apie tam tikrą narkomanų sugrįžimą į visuomenę, ne tik jų nubaudimą. Bet dėl subkultūros iš tiesų, tai na, labai sudėtinga būtų to pasiekti, kol yra likę bendrabučio tipo. Taip, bet tas yra mažinama ir tuose pačiuose praviniškėse, kur jau yra renovuoti korpusai, naudojant ir Norvegijos ir kitus fondus, mes matome jau labai aiškiai izoliaciją, kur vienam kaliniui ar sulaikytėjim tenka viena patalpa, kur tikrai nelabai su kultūra gali plėtoti. Ir dėl to tada paskui ir labiausiai nepatenkinti tie asmenys, kurie sėdi izoliuoti, nes jie puikiai žino, ką reiškia gyventi, kada yra vienoje patalpoje po 15 žmonių. Bet gerbiama Širinskienė, mūsų šiandien čia daug cituojamoj narkotikų, alkoholio ir tabako kontrolės ir vartojimo prevencijos programoje artimiausiam kitam dešimtmečiui yra taip pat sakoma, kad vakarų demokratijų patirtis rodo, jog ekonomiškai ir socialiai efektyviausias būdas kovoti su narkotinių medžiagų vartojimo problema yra ne baudžiamasis persekėjimas, o priešinkai dekriminalizavimas ir pagalba. Ar mes galime tikėtis, kadangi jūs laikote vis tiek savo rankose politinės valios vadeles, bent jau kiek tai susiję su teisės ir teisėtvarkos temomis, ar mes galime tuomet to tikėtis Lietuvoje? Ar jūs matot kitus sprendimo būdus? Na, iš tikrųjų, žiūrint kokia apimtimi, mes kalbame apie dekriminalizavimą, jeigu mes kalbame pilna apimtimi. Mes kalbėkim tokią apimtim, kokia jums atrodo priimtina.
Nes aš manau, kad žiūrovams, visuomeniai tikrai yra įdomu, kaip jūs matote šios problemos sprendimą. Na, aš sunkiai įsivaizduoju, tarkime, kontrabandos narkotikų dekriminalizavimą tikrai su esamo sudėties Seimu, kuris savaime yra pakankamai konservatyvus, jeigu žiūrint na, į tą balsuojančią daugumą, tai šiuo atveju manyčiau, kad ir kiek be liberalizuotųsi konservatoriai vargu, ar jie pritartų tokiai idėjai ir vargu, ar atsirastų tas 71 balsas. Atsiprašau, kad jūs pertraukiu, bet Teisės ir Teisėtvarkos komitete vien jūsų frakcijos nariai sudaro pusę komiteto narių. Su koalicijos partneriais jūs turite nepaneigiamą viršenybę daugumą. Mes su koalicijos partneriais turime lygiai pusę narių Teisės ir Teisėtvarkos komitete. Tvarkoj, tai plus dauguma Seime. Iš tikrųjų labai trapi, Seime dauguma taip pat yra labai trapi. Bet kaip jūs matote dekriminalizavimo galimybės? Ar jūs pati tikite, ar jūs pati siektumėte dekriminalizavimo ir kokio lygio dekriminalizavimas narkotikų jums būtų priimtinas? Labai atsargiai vertinu dekriminalizavimą, kuris na, yra kalbama neišdiskutuota apimtimi ir kuris na, tarsi suponuoja, kad galbūt patektų vos ne visos narkotinės medžiagos tam tikrą apimtimi, kai tarkime jas vartoja jaunas žmogus ir vartoja savo tikslais. Tikrai sunkiai įsivaizduoju tokio projekto ėjimą Seime. Manau, ta puikiai rodo ir ankstesni bandymai, kurie buvo Seime, kad daugumos balsų surinkti toks projektas esamoje situacijoje tikrai yra nepajėgus. Ir ką aš matau, vėlgi diskutuodama su kolegomis, visi iš karto klausia, o kaipgi bus, ne, kur atsiranda rizikos, tai manyčiau, kad tikrai šviečiamasis darbas arba diskusija mokslinė šito klausimo yra reikalinga, siekiant apsibrėžti ribas, kur mes norime, jeigu mes norime palengvinti atsakomybę, galbūt kažkurias veikas, išbaudžiamosios atsakomybės sugrąžindami į administracinę ir panašiai. Pone Lankauskai, gal jūs tada galite įvardyti, kokius jūs sprendimus matote, kaip greičiausiai ir efektyviausiai galinčius pakeisti dabartinę situaciją. Ta pati klausimą užduosiu jums. Per tą kriminologinę prizmę, tai žinoma, kad išėmimas tam tikrų veikų iš baudžiamosios teisės būtų gerai. Ir aš noriu pakomentuoti dėl to dekriminalizavimo apimties. Tai iš tiesų, tos valstybės kelios, kurios ryžosi visas medžiagas dekriminalizuoti, tai yra Portugalija, Čekija ir dabar Norvegija jau visai neseniai. Tai jų pagrindinis argumentas buvo iš esmės sunkių narkotikų vartotojų. Jie turėjo labai aukštą lygį vartojimo ir su tuo susijusius sveikatos problemų, tai reiškia infekcinės lygos ir mirtis, mirčių skaičius. Ir mirčių skaičius, beje, pas mus vėl po truputį pradėjo aukti, jie sieja su tuo, kad kai yra griežta baudžiamo atsakomybė ir stiprus persekėjimas vykdomas teisėsaugos institucijų, tai tie vartotojai bijo, jie nesikreipia, jie vartoja nesaugiais būdais dažniausiai ir logika buvo tokia, kad na, reikia kažką su tuo daryti, nes buvo tam tikras ir spaudimas pilietinis, ypač Portugalijai. Tai jie tą padarė ir iš tiesų rodikliai vėlgi kaip kas vertins. Ten kalbant apie bendrą mastą, jisai ten per daug ten nesikeitė, bet sveikatos rodikliai gerokai pagerėjo. Taip, sumažėjo mirtingumas žmonėm, tapo lengviau integruotis į visuomenę. Taip, būtent. Ir Portugalija yra vadinama vienu sėkmingiausių pavyzdžių, ko galima pasiekti visiškai dekriminalizavus bet kokių narkotikų vartojimą. Visų rūšių. Teisėjau Cininai, kokius jūs matytumėte pagrindinius žingsnius ir sprendimus prioritetinius, kuriuos Seimas turėtų priimti jau dabar siekiant pakeisti tą padėtį, apie kurią mes kalbame šiandien dieną su sparčiai augančių nuteistųjų? Čia buvo kalbama apie reabilitaciją, tačiau aš norėčiau pakalbėti ir apie kitą pusę, apie profilaktiką. Iš tiesų, tas mano gal yra labai svarbu. Aš manau, kad sportas, sporto prieinamumas, kiekvienoj mokykloj, kad vaikas eitų žaisti futbolą, nežinau, ką dar, ten krepšinį ar dar ką. Bendrai užimtumas. Užimtumas bendras, va šitos skatinimas, tie 15 eurų, kurie dabar savivaldybės skiriami mano vaikai, tai lašas jūroje, aš nežinau. Galbūt reikėtų sakyti iš vis apie privalomą užklasinę veiklą vaikams, kurie
nu, galbūt čia drastiškas toks pasiūlymas. Ne, viską taip, privalomas pradėjau, sportas ar privalomas kažkoks kitas ugdymas, bet iš tiesų tai kuo mažiau laiko lieka tokiam pačiam savo buvimui, tai tuo ir Islandijos pavyzdys rodo, kad kuo mažiau laiko lieka vaikui kitiems vaikams, kuo jis daugiau užsiima sportu, tuo mažesni ir narkotikų medžiagų rodikliai. Kas liečia, kiek tai susiję su įstatymo pataisom, tai aš su ponia Agnena nenorėčiau sutikti dėl tos kontrabandos. Iš tiesų, narkotinių medžiagų kontrabanda yra nusikaltimas, kuris padaromas su kitu nusikaltimu, tai yra narkotinių medžiagų gabenimas, tai yra 260 straipsnis. Negalima padaryti vieno, nepadarius kito. Tai, bet į tą 199 įkliūva tie vargšai, na, siuntėjai, paaugliai, kurie siunčiasi tas kanapės, dar kažką. Tai išmetus tą dalį narkotinių medžiagų kontrabandos 199 straipsnį. Visi saugikliai, kurie pritaikyti didmenininkams narkotinių medžiagų platinimą, išliks pagal baudžiamo kodekso 260 straipsnį. Bet užtat mes išgelbėsim tuos žmonės, kurie... Na, bet jūs aš... galit gelbėti ir su 54 greičiau. Taip, bet tada aš jums... Taip, ponia, aš jums pasakysiu, kad visas baudžiamasis kodeksas jau tuo įliks tik tai 154, aš jums pasakysiu. Jau kuo toliau, aš dirbu jau teisėjo 20 metų, aš matau, kad kuo toliau, tuo dažniau reikia kreiptis pagalbos į tą 54 straipsnį, kuris pradžioje, pažiūrėsim, aukščiausio teismo praktiką, buvo rekomenduojamas kaip išimčių išimtis, jau, kurią taikydavo teismą išimtinais atvejais vieną kartą per metus savo praktiką dažniau. Dabar mes su tuo taikymu susidurėm kiekvieną dieną. Klausimas, ar ne per nelik plačios diskrecijos. Taip, iš tiesų, ribos, tai jeigu kiekvieną kartą... Teisėjas savo sąžinę vadovaudamas. Bet vienas taip, teisėjas vienaip, kitas teisėjas visai taip. Taip, kitaip, bet jeigu mes visą laiką sakom, kad įstatymas nu, neprotinga taikyti, tai jeigu vieną kartą neprotinga, antrą kartą neprotinga, tai galbūt pats įstatymas nu, ne visai geras. Tada galbūt įstatymą reikia pataisyti taip, kad jį būtų protinga taikyti daugumoje atveju. Tai aš tik tą noriu pasakyti. Na ir ištaisyti tuos va, na, nesusipratimus, su kur aš jau minėjau, su tuo, kad pavartojus narkotinių medžiagų, spėjai pavartoti, tai esi mažiau baudžiamas, negu tavęs pričiumpa dar susakysim su kanapėm kišenėje. Ir akivaizdu, kad tų klausimų ir diskusijų gali būti labai daug. Dėl laikos tokos aš norėčiau jūsų, gerbiamą Agnę, paklausti paskutinio klausimo. Ar galima iš jūsų kaip iš Seimo teisės ir teisėtvarkos komiteto pirmininkės tikėtis likusioje kadencijos dalyje, kiek jums liko, 2 metai, iniciatyvų ir kokių konkrečiai susijusių su narkotikų kontrole ir jų vartojimo prevencija? Na, aš manyčiau, kad iniciatyvos, bet kurios jos turėtų būti kompleksinės, tikrai iniciatyvų, kurios yra susijęs su kontrabanda, iš manęs vargu, ar galima tikėtis, manau, kad Armonaitė greičiausiai padarys. Jo labiau, kad na, mes savo rinkėjams tikrai niekada nežadėjome liberalizuoti kontrabandos per Lietuvos Respublikos sienas. Visos kitos iniciatyvos jos yra diskutuotinos ir, manau, diskutuotinos ne tik tarp teisėjų ir teisininkų, bet yra diskutuotinos ir su medikais, aiškinantis tam tikras priklausomybės pasekmes, nes kaip ir matėme šiandien, kanapių buvimas ten jungtinių tautų na, sąraše, kuris tikrai... yra vienas iš pavojingiausių sąrašų, tai kelia tam tikrus klausimus, į kuriuos medikai pirmiausiai, o ne teisininkai turėtų atsakyti, pasakydami, ar tikrai situacija yra tiek pasikeitusi, kad na, mes neturime tam tikro pavojingumo laipsnio. Ačiū Jums, o mūsų žiūrovams aš norėčiau padėkoti už dėmesį, bet prieš tai norėčiau priminti vieną dalyką. Jūs lygiai tiek pat galite prisidėti prie politikos tiek ir baudžiamosios politikos keitimo mūsų šalyje, jeigu jūs apie tai diskutuosite, jeigu jūs apie tai kalbėsite su savo išrinktais politikais, jeigu rodysite, kad jums šitas klausimas yra aktualus.